Labas vakaras, kviečiame žiūrėti Dzūkijos televizijos žinias, jose ketvirtadienio naujienos. Pradžioje trumpa jų apžvalga. Šiandien žiniose. Po ilgų politikų diskusijų vis tik tarybos daugumos valia bendrojo plano pakeitimai atidėti. Kliuvinys, kaip matau, yra aerodromo gerbėjų nenoras ar nenorėjimas išgirsti visų argumentų. Alytaus policija prašo padėti atpažinti asmenis. Kokios karantino metu populiariausios siuntos? Turbūt populiariausia mūsų siunta būtų žvejybos reikmenys ir laisvalaikio prekės. Sveikos gyvensenos propaguotoje džiaugiasi atradusi Nirvana Fitness. Tai Nirvana Fitness visų pirma yra atsipalaidavimo treniruotė. Šiandien vykusi antroji prieš savaitę prasidėjusio tarybos posėdžio dalis truko net 6 valandas. Vienas svarbiausių klausimų, kuriam politikai skyrė itin daug laiko, tai bendrojo plano pakeitimai. Klausimas atidėtas, kodėl reportaže netrukus. Praėjusio savaitės ketvirtadienį prasidėjusio ir dabar po savaitės tęsiamo Alytaus tarybos posėdžio metu svarstyta 16 klausimų. Nuotolinis politikų susitikimas ir diskusijos įsismagino nuo 9 ryto iki bene 3 valandos popiet. Bene ilgiausiai svarstytas klausimas dėl bendrojo plano keitimo, kurio esminius aspektus pristatė savivaldybės vyriausiasis architektas Mindaugas Matažinskas. Didžiausi pakeitimai tai susiję su galbūt, sakyčiau, gal savivaldybės tokiom valdomom ar prižiūrimom teritorijom. Tai jaunimo parkas, nes jis buvo miško žemė, dabar tai yra bendro naudojimo želdynų teritorija, kad būtų galima ten šiuo metu statyti tuos visus sporto įrenginius ir plėsti jo veiklą, kaip yra numatyta. Šiuo metu yra sudaryta darbo grupė jo koncepcijos kūrimui. Labai svarbus yra pramoninės zonos. Tiek visos yra 3 pramoninės zonos pas mus tokios vadinamos. Pirmo Alytaus, pramonė zona, kur pramonės naujoji gatvė tiesinys, taip pačiai susijusis labai svarbus sprendinys su AB Astra teritorija. Tai ten buvo taip pat intensyvumai perskaičiuoti, galimai maksimaliai nustatyti intensyvumai ir numatytos galimybės užstatyti tas teritorijas. Nors dėl plano politikai net 2 kartus diskutavo komitetuose, vis tik ir tarybos posėdėje pasisakymų buvo daug. Nieko nepaminėjote apie Kranto gatvę, apie Piliakalnį, pėsčiųjų tilto tą teritoriją ir apie Alytaus aerodromo teritoriją. Nutylėjimas nereiškia, kad tie klausimai arba šiandien bendrajam plane tai nesprendžiame tų teritorijų problemos. Jūs pats komitete sutikote, kad nereikėtų skubėti su bendrojo plano tvirtinimu ir galima tą padaryti rudenį, nes sutrukdė tiek miesto bendruomeniai diskusijos, svarstymus, pristatymus, būtent kovo 16 dienos ekstremalios situacijos paskelbimas. Tai dabar norėčiau jūsų išgirsti, ar jūs turite tuos derinimus, kurių mes klausėme, dėl aerodromo teritorijos sutikimus, dėl keitimų iš civilinės aviacijos administracijos. Ir ar jūs taip pat pritarėte tai nuomonėje, kad nereiktų skubėti su bendrojo plano tvirtinimu šiandieną, o palikti į rudeniui ir tada, matau, būtų teisinga ir sąžininga tiek prieš miesto bendruomenę ir prieš mus pačius. Taip, aerodromo pakeitimai atsiranda tokie, kad aerodromo teritorija yra numatoma galimybė jį užstatyti. Atsiranda tankumo, intensyvumo rodikliai, kad aerodromo teritorija galėtų atsirasti statiniai. Kaip tai susiję su pačiu aerodromo vizija, tai čia yra tarybos kompetencijos klausimas, kaip ir girdėjau, kitą trečiadienį bus pristatoma vizija, kaip aerodromą galbūt keisti į pramonės parką. Šiuo metu aerodromo teritorija yra parengtas aerodromo detalusis planas, pagal aerodromo detalų planą jį galima eksploatuoti šiandienai kaip aerodromą ir vystyti aerodromo viziją. Tai čia jau savivaldybės tarybos kompetencija, kaip tą teritoriją naudoti. Tikrai yra tai sudėtingas planas, įsirengiamas 3 metus, buvo 2 vieši ilgi svarstymai, kurie
nuo viešo svarstymo apie pusantro mėnesio, paskui sekė atsakymus į pasiūlymų terminas, kuris irgi buvo apie 2-3 mėnesiai, kol buvo aiškiai atsakyta į kiekvieną klausimą. Netgi tikrinant valstybinė teritorijų planavimo ar statybos inspekcijoje, atsižvelgiant į gausą skundų iš tam tikrų asmenų, tai tikrai buvo taip suderinti visi atsakymai, kad tikrai neliktų jokių spragų, kad nebūtų kažką tai atsakyta. Dėl bendruomenių, tai galiu pasakyti taip, buvo viešas svarstymas, jisai pasibaigė, mes pasiūlymų pagal įstatymą nebegalim priimti. Visi gauti sprendiniai arba keitimai gali eiti arba į kitą bendrąjį planą, arba iš esmės turim pradėti rengti naują bendrąjį planą. Dėl to nukelimo į rudenį, tai netgi ir teritorijų planavimo įstatymas įpareigoja tvirtinti jį, nes nebent teritorijų planavimo, šitos valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos išvada yra skundžiama teismui. Pasak vyriausiojo architekto, rengiant bendrąjį planą buvo perskaičiuoti galimi maksimalūs pastatų aukštingumai ir numatytos galimybės užstatyti tas teritorijas. Tarybos nariai dėl aerodromo teritorijos prabilo ir apie galimybes tą teritoriją skirti mažaukščių namų statybai. Gyvenamieji namai tai ir iš esmės negalimi toje teritorijoje. Galima, nes yra šiuo metu šalia netgi ir egzistuojanti pramonė toje teritorijoje, tai turim vieną veikiančią didžiausią gamyklą Alytuje. Tai apie gyvenamosius namus toje teritorijoje negalime mes diskutuoti. Galima diskutuoti apie pramoninius objektus. Tai tikrai aš irgi labai laukiu tos studijos, kur buvo paminėta, susipažinti, kokie ten galimi motyvai, tai, nu, apie tą visą teritorijos išvystymą. Bet kaip ir sakiau, tos teritorijos yra scenarijai galimi 2, o galbūt ir 3, kurio aš nežinau. Tai tikrai yra galima pagal tą studiją ir nu, susipažinsim su tą studiją, bet taip pačiai galima ir vystyti tą aerodromą, kuris šiai dienai ir yra. Tarybos nariams pasiteiravus, ar buvo atsižvelgta į visus visuomenės verslo siūlymus ir pageidavimus, vyriausiasis architektas atsakė teigiamai. Vienas pagrindinių keitimų, tai yra susijęs su Medelyno teritorijoje, jau ir viešoje erdvėje buvo pasisakyta, kad bus urėdija atsisakys tos teritorijos kaip Medelyno paskirties, nes tai yra irgi pakankamai tokioje brangioje miesto ir svarbioje teritorijoje. Tai vienas iš didžiausių pakeitimų, tai manau, bus susijęs tikrai su šita teritorija. Kaip minėjau, sekantis pakeitimas, tai tikrai mes atsižvelgėm į tarybos nario pasiūlymą dėl kraštovaizdžio draustinio ribos rekomenduojamos. Ir tas pakeitimas taip pat bus įtrauktas į bendrojo plano keitimą. Visi kiti keitimai, tai kaip sakiau, yra apie gal, nepasakysiu tiksliai, apie 2-3 pasiūlymus, kurie yra atmesti. Jie buvo atmesti motyvuotai, bet tai nereiškia, kad tai yra konstanta ir kad sekančiam bendrajam plane juos įtraukiant laiku ir mes jų nesvarstysime. Taip, mes svarstysime visus pasiūlymus. Tai visiems pasiūlymą vėl atsiras priėmus tarybai sprendimą dėl bendrojo plano keitimo, bus vėl skirtas gal neilgas laikas, nes tai yra susijęs su kitais svarbiais objektais, bet skirtas laikas pasižiūrėti, taip pat nu, vat, ir tarybos narių nuomonė, ir bendruomenės nuomonė, kur ką galima pakeisti, pagerinti. Tikrai sutinku, kad auginti bulves, berželius ar kažkokią kitokią su žemės ūkio veikla susijusią produkciją miesto centre, tai yra, aš kalbu apie Medelyno teritoriją, nu, yra visiškai nelogiškas. Ir čia turbūt mes nei vienas, nei jokio mažiausio prieštaravimo nepasakytume. Tačiau apie Medelyno iškelimą kalbame metų metais. Aš jau, nu, būkime atviri, 15 metų girdžiu tas. Ir niekas šį nieko nedaro. Tačiau dėl aerodromo iškelimo, žiūrėkit, kiek pasijungia institucijų ir veiklų ir visokių judesių daug darome. Ir daro mūsų vieso vadovai ir kiti ten institucijos. Aš priminsiu visą istoriją Lezo svarstymą. Kai pradėjau dirbti taryboje, mes dar pernai metais pradėjom kalbėti apie Lezo aerodromo teritorijoje. Ir mums bandė įrodyti, kad yra ir studija padaryta. Kai paprašėme susipažinti su ta studija, paaiškėjo, kad apart 4 skaidrių, už kurias sumokėta 9000 eurų, nieko nėra. Noriu įgarsinti akcinės bendrovės mašinų gamyklos Astra vadovų
tokį prašymą, pranešimą, kad dėl, čia buvo kalbėta, kad dėl karantino gerbiamas Sigitas sakė, kad negalėjo, aš noriu pasakyti, kad tas planas jau 2 metus yra rengiamas. Ir lygiai tiek pat laiko akcinė bendrovė mašinų gamykla Asta negali padaryti 5 milijonų investicijos, kurie planuoja ir yra pasiruošę daryti, statyti naują gamybinį pastatą, tik tai dėl to, kad nėra patvirtinti būtent detalaus plano sprendiniai, tai yra jų atveju aukštingumas. Ir turbūt noriu pakviesti tarybos narius šioje vietoje vis dėlto nemindžikuoti, pakeitimai bus galimi ir nestabdyti verslo palaikyti šį sprendimą. Konservatorių frakcijos nariai bandė įkalbėti kolegas pritarti bendrojo plano pakeitimams. Administracijos direktorius pavaduotoja netgi kalbėjo, kad plano nepatvirtinamas gali pridaryti finansinių nuostolių savivaldybei. Kliuvinys, kaip matau, yra aerodromo gerbėjų nenoras ar nenorėjimas išgirsti visų argumentų. Nors yra sakoma, kad net ir pakeitus aukštingumą bendrajame plane, vis tiek atskirų detaliųjų planų turėtų būti ta teritorija sprendžiama kaip toliau vystoma. Dar daugiau pasakysiu. Ši teritorija kol kas niekaip nebuvo išvystyta kaip aerodromas ir jinai nėra vystoma. Ir tai galiausiai tampa pačiu kliuviniu vystyti patį miestą iš visos šitos diskusijos, kaip aš matau. Ir galiausiai į vieną vietą susikoncentruoti ir stabdyti viso miesto plėtrą, nežinau, ar jūs prisimsite šitokią atsakomybę, kurie balsuosite prieš ar susilaikysite. Vis tik, kaip ir Šarūnas Klegeris minėjo, tą patį Astrą, nežinau, jeigu jūs balsuosite prieš, galbūt po to patys nueisite pas Semioną Bondarevą ir atsiprašinėsite. Nes šiuo metu 5 milijonų investicija sustabdyta ir darbus vykdo lauke, kai turėtų statyti tam tikro aukštingumo pastatą ir galėtų vykdyti veiklą. Po ypatingai aštrių diskusijų sprendimą dėl miesto bendrojo plano, politikai balsų daugumą atidėjo. Už balsavo 16, 10 tarybos narių buvo prieš. Dar sik prie šio klausimo tarybos nariai sugrįš gegužės pabaigoje. Alytaus policija bene kasdien teikia informaciją ir prašo visuomenės pagalbos atpažįstant galimai svetimą turtą pasisavinusius asmenis. Apie keletą atvejų dabar žiniuose. Alytaus apskrities vyriausiajame policijos komisariete pradėta administracinė teisena dėl smulkios vagystės ir turto pasisavinimo. Asmenis atpažinusius kameromis užfiksuotą vyrą, veidą prisidengusį apsauginę kaukę ar galinčius nurodyti jo buvimo vietą, prašoma kreiptis į Alytaus policijos komisariato. Telefonu 8700657 16 arba skubiosios pagalbos tarnybų telefonu 112. Siekiant išaiškinti vagystę iš parduotuvės, Alytaus policija prašo padėti atpažinti asmenį, mat pradėta administracinė teisena dėl smulkios vagystės ir turto pasisavinimo. Asmenis atpažinusius kameromis užfiksuotą vyrą ar galinčius nurodyti jo buvimo vietą, prašoma kreiptis į Alytaus policijos pareigūnus telefonu 8700657 16 arba skubios pagalbos tarnybų telefonu 112. Siuntų autobusais paslauga po truputį sugrįžta į prieš karantiną buvusią situaciją. Siuntų pristatymo tinklas kasdien plečiasi, jungiasi vežėjai ir miestai. Nuo kokios siuntos populiariausios šiuo metu domėjosi Vilma Skroblienė. Siuntų autobusais paslauga po truputį sugrįžta į prieš karantiną buvusią situaciją. Šiuo metu išaugusios paslaugos poreikiui siuntų pristatymo tinklas kasdien vis plečiasi. Jungiasi vežėjai bei palaipsniui atnaujinami tarp miestiniai susisiekimo reisai. Dabar į senas vežės, kad sugrįžtumėm, trūksta iš tiesų. Dabar esam pasiekę kažkur 50% lygį to, ką turėjom prieš karantiną, jeigu kiekio prasme. Bet kasdien situacija gerėja, tai tiesiog, manau, prireiks laiko sugrįžti. Nors vežėjų bei reisų mažiau, tačiau ir šiuo laikotarpiu stengiamės siuntas pristatyti tą pačią dieną. Iš tikrųjų, reisų turim mažiau, bet į visus didžiuosius miestus tą pačią dieną tikrai galim nuvežti, mažesnius bent jau kitos dienos rytą, tai vėlgi tikrai keliauja daug per mus gendančių dalykų, tie, kurie negali laukti, tie, kas netelpa į paštomatus ar panašiai, šitos siuntos važiuoja sėkmingai toliau. Pasak siuntos autobusais vadovės Indrės Usaitės Šlenderienės, karantino laikotarpiu populiariausios siuntos yra laisvalaikiui skirtos įvairios prekės. Pirmą vietą užima žuklės reikmenys. Būtent karantino metu turbūt populiariausia mūsų siunta būtų žvejybos reikmenys ir laisvalaikio prekės. Dar populiarios, nežinau, kiek čia sieti su būtent karantinu, tiesiog turbūt, kadangi pavasaris, tai yra augalai, sodinukai, gėlės.
Taip pat statybinės remonto prekės yra populiarios, matyt, irgi susijęs su tuo, kad žmonės turi daugiau laiko, remontuojasi būstus, tai automobilių detalės visada pas mus labai populiarios, tai jos irgi nenutrūko. Tiesiog dviračių gal atsirado daugiau atšilus oram paspirtukų, tokių dalykų. Nors karantino metu siuntų sektorių skaičių išaugusius vartotojų srautus, tačiau siuntų autobusais paslaugos kaina nekito ir didinti neplanuojama. Taip teigia įmonės vadovė Indrė Usaitė Šlenderienė. Kainų tikrai nekeitėm, nedidinom ir neplanuojam to daryti. Vilma Skroblienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose metas kriminalinių įvykių apžvalgai. Gegužės 5 dieną apie 18 valandą Lietuvoje Kepyklos gatvėje patikrinimui sustabdytas motoroleris, kurį vairavo neblaivus vyras. Gegužės 6 dieną gautas vyro pareiškimas, kad Varėnos rajone Kamarūnų kaime iš negyvenamos sodybos pavogta vaizdo stebėjimo kamera. Gegužės 6 dieną gautas vyro pareiškimas, kad Prienų rajone Daukšiagirės kaime pavogtas tvoros automatinių kiemo vartų mechanizmas. Gegužės 6 dieną gautas moters pareiškimas, kad Lazdijų rajone Paliūnų kaime iš sodybos esančios malkinės pavogta mediena. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Sveikos gyvensenos propaguotoja Gerda Vencevičiūtė džiaugiasi atradusi Nirvana fitness treniruotes. Medikės bei trenerio šeimoje užaugusi jauna moteris teigia, kad šie užsiėmimai natūraliai pašalina stresą, nerimą, lėtinį skausmą ir depresiją, detoksikuoja kūną bei prailgina gyvenimo trukmę. Gerda Vencevičiūtė, Alitoje vienintelė Nirvana fitness užsiėmimus vedanti instruktorė. Gimus ir užaugusi sportiškoje šeimoje, sveikos gyvensinos keliu pradėjo eiti nuo ankstyvos jaunystės. Pasak pašnekovės, jai tai yra jos pasirinktas gyvenimo būdas. Tai Nirvana fitness visų pirma yra atsipalaidavimo treniruotė. Kadangi iki tol dirbau su masažais daugiau ir aiškinau, kad reikia, pasakau žmonėm, kad reikia mankštintis, rodžiau tam tikrus pavienius pratimus, bet aš radau Nirvanoje fitness viską. Ten yra sujungti pratimai, pratimų kombinacijos, kurie veikia visą kūną, šalia to yra kvėpavimas ir skambanti muzika, jinai atpalaiduoja ramina. Šiem tokiam skubiam pasaulį, tokiam įtampo reikia žmonėm nurimti, atsipalaiduoti po visos dienos darbų. Ir va tą aš radau vienoje treniruotėje daug dalykų. Man irgi davė ramybę ir visada ieškojau tam tikrose kursuose, seminaruose, eidavau ieškodavau, kaip susibalansuoti organizmą iš visapusiškai. Tai ir radau aš toje Nirvanoje fitness ramybę, nes dirbiu su žmonėmis. Vis tiek reikia ir pačiai visų pirma nuo savęs pradėti, tai kai pati susibalansuoji į savo vidų, tada gali kažką išspinduliuoti ir pasakyti, papasakoti, padėti kitiem. Kaip teigia instruktorė, per šį laikotarpį jį gyvenino seniai planuotus dalykus, bei praplėtė savo bičiulių ratą. Prieš karantiną turėjau 6 treniruotės per savaitę ir šalia to masažų veikla. Šiuo metu turiu 7 treniruotės per savaitę ir žinoma, nei vieno masažo. Tačiau man karantino metu tai buvo ir iššūkis, bet didžiulė perspektyva dėl to, kad aš dabar dirbu su visa Lietuva. Ir vedu mankštas online ir Lietuvos įvairiam žmonėm ir savo grupiai taip pat vedu, bet mano dalis klientų yra tų, kuriem reikia gyvų
mankštų ir dalis tie, kurie moka prisitaikyti ir taip ir taip. Tai dalis atkrito, o dalis liko ir prisijungė daugiau iš visos Lietuvos. Tai aš jums labai dėkoju už tokią galimybę pasiskelbti. Tai aš esu Gerda Vincevičiūtė, gydomo judesio specialistė. Galima susirasti ir įvedus Google, Nirvana Fitness išmeta Alituje. Tai aš vienintelė esu, kuri vedu šį užsiėmimą. Tai pagal mano vardą pavardę galima rasti tiek Facebook'e, tiek per Google vedant mano vardą pavardę. Pasak Gerdos Vincevičiūtės, prie šių Nirvana fitness treniruočių tiktų prisiderinti ir mitybą. Mityba yra labai svarbu, žiūrint, ko mes siekiam. Su mityba yra tokie dalykai, kad yra pavasaris, reikėtų šiek tiek pravalyti organizmą. Aš rekomenduočiau, nes aš daugiau esu už sveikatingumą, už ne tai, kad mes kažko labai atsisakytume. Maisto reikia įvairaus, aišku, čia pagal požiūrį, pagal amžių, pagal fizinį aktyvumą. Bet siūlyčiau šiuo momentu daugiau reikėtų atsisakyti gyvulinės kilmės produktų, šiek tiek pravalyti organizmą, nes yra miške pilna garšvų, dilgelių, aišku, šiek tiek jos jau peraugė, bet galima tas pačias pienes valgyti, kiaulpienes. Taip kad siūlyčiau dabar šiek tiek prasivalyti organizmą, o naudoti praktiškai visus produktus, nes prieš tai irgi kalbėjau ir su dietologėm, ir aš pati bendrauju su įvairiais, sėku visas naujienas mitybos, taip kad daug kas buvo už žaliavalgystę, bet šiuo metu šiauriečiam rekomenduoja įvairią valgystę, kad mes turim būti maiste įvairaus maisto. Aišku, čia labai labai skirtingi tikslai kiekvieno, poreikiai, labai daug kas skiriasi, bet siūlyčiau dabar prasivalyti šiek tiek organizmą, daugiau vartoti vandens, daugiau judėti, eiti į mišką, vitaminas D, skaitosi rekomendacijos apie 10 minučių tai minimum, nes mes gaunam vitamino D, reikia nuo 5 iki 30 minučių per dieną pabūti gryname ore. Tai va, kad, o vitaminas D yra raumenų, nervų sistemai reikalingas ir jo niekur kitur mes negausim. Žinoma, galima šiek tiek su omega, su žuvi, vartodami žuvį, bet reikia eiti gryną orą. Įkvepiam rankos prieš mus, iškvepiam į kairį šoną, susisuka maksimaliai. Įkvepiam į viršų, pilvas stiprus, iškvepiam, sukabinam tarpumentį, rankos atgal žemyn. Įkvepiam, iškvepiam, susisukam, įkvepiam į viršų, iškvepiam žemyn, įkvepiam, iškvepiam į kairį šoną, susisukam, jaučiam tempimą, įkvepiam į viršų, iškvepiam žemyn. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek, ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Penktadienį naktis bus giedra, lietaus nenumatoma. Vėjas pirmoje nakties pusėje dar daug kur pūs iš šiaurės vakarų. Po vidurnakčio kryps į vakarus. Jo greitis sieks 7-12 metrų per sekundę. Penktadienio diena džiugins saulėtais ir sausais orais. Vėjas vakarų, kai kur šiaurės vakarų pereinantis į pietvakarių, bus vidutinio stiprumo. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune temperatūra pažemės iki 2, Vilniuje ir Klaipėdoje iki 3 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Vilniuje oras sušils iki 17, Kaune 18, Klaipėdoje iki 13 laipsnių šilumos.